Šlapia muselė. Tai paprastas ir efektyvus būdas. Muselė dažniausiai imituoja kylantį į vandens paviršių ristis arba tiesiog įkritusi ir paskendusi vabzdį. Jos ryšamos iš įvairių medžiagų, tiek iš geriau plaukiančių, tiek ir iš vandenį įgeriančių, skęstančių medžiagų. Esmė yra pravesti ar praplukdyti paskendusią muselę. Šiam būdui jau naudosime abu galimus kontaktus – matyti ir jausti, nors pačios muselės ir nematysime. Žvejyba prieš srovę. Užmetęs muselę, plukdau ją su srove. Kadangi ji priskendusi ir valas nėra įtemptas, kibimo nejausiu. Todėl stebiu valo galiuką. Kai tik valo galiukas taiga sustoja ir panyra, arba net timteli prieš srovę, kertu. Būtent taip ir atrodo kibimas, kurį matome. Neretai pasitaiko ir kibimų už žolių ar dugno. Jie atrodo taip pat. Kaip matome, šis būdas turi plūdinės elementų. Žvejyba pasroviui. Čia užduotis šiek tiek pasikeičia. Pravedinėsiu taip pat priskendusią muselę, bet pravedimas bus ne visai natūralus. Užmetu skersai srovės ir laikau valą įtemptą. Srovė pradeda jį tiesinti ir nešti link kranto. Muselė neplaukia kartu su srove, o stovi vietoje ir juda į šoną. Kai valas išsitiesia, galima netgi traukti muselę prieš srovę, taip suteikiant jai daugiau judesio. Kadangi sistema visą laiką įsitempusi, kibimą puikiai jausiu, bet jo nematysiu. Pajuntu žuvies smūgį ir kertu.